darbas. Krepšinėje visko būna, bet aišku, negalim tom rašyti. Rezultatas yra dėl to, kad šiandien nežaidėm kaip komanda visų pirma. Mums visiškai atkirto vieni nuo kitų, neturėjom jokių jungčių ir taip toliau. Mums privertė žaisti ne taip, kaip mes esam pratę žaisti, todėl toks rezultatas. Treneris sakė, kad matėsi, kad jauduliukas kausti, kaip pačiam ar buvo? Nebuvo, man asmeniškai tai tikrai jokio jaudulio nebuvo ir aš nežinau. Manau, vis tiek pakankamai esam patyrę vyrai, kad išeitume į Europos čempionatą per pirmas varžybas be jaudulio, nes tos, kaip pasakyti, pirmas varžybas yra pirmas, kad jos kaip ir nieko nelinčios, turim žaisti atsipalaidavę ir viskas. Aš nežinau, čia reikėtų kiekvienas meniškai paklausti, ką jisai jautė, bet aš negaliu už visus kalbėti. Ar jūsų manškušė tos pražangos varžybos, teisėjavimas tikrai buvo pakankamai geras ir ne tame esmė, čia sakau, nereikia ieškoti tų, kaip pasakyti, priežasčių tokiuose dalykuose, ką puolime pražangos, geriau paieškokime, kodėl buvo pražangos, kai jie puolė du ir vienas pastojo, čia reikia ieškoti priežasčių, o tikrai mes išėjom, nežinau, išėjom turbūt jau nugalėtų, kai gal jautėmės taip jau, nes tikrai yra jauna komanda, nežinau. O galima sakyti, kad sėkmingas tas Kirstičiaus žaidimas įkvėpė jo komandos draugus, nes tarsi jie visi atsipalaidavo ir pradėjo numėti tokius metimus. Jisai visą laiką gerai žaidžia ir, aišku, jo žaidimas priklauso tam, kaip pasakyti, jo žaidimas nulėmė truputėlį rezultatą komandos tos jų pačios, bet tikrai nemanau, kad jie tai padarė didelį, kad jų puolimas padarė tą visą darbą. Čia reikia žiūrėti, kad jų tikrai buvo gera gynyba ir mums prašiausiai atkirto vieni nuo kitų ir darėm, nežaidėm šiandien krepšinio komandijų. Bet gynyboje nuo pat pradžių Jevtokas būdavo vienas paliekamas beveik, nebuvo dvigubinamas Kirstičius. Čia buvo toks planas, taip? Taip. O koks buvo planas B, jeigu pirmas nesuveikė? Planas B buvo eiti dvigubinti, bet komandas nebuvo. Gal jis arba garsėja provokacijom, ar šiandien buvo aikštelė kažkokių bandymų? Tikrai, jokių bandymų nebuvo ir, sakau, čia palyginus taip, kaip jie gali provokuoti, tikrai čia buvo tikrai normalis varžybos. Kažkaip šitas pralaimėjimas toks, sukrės komandą, nežinau. Tikiuosi. Reikia to? Nes tikrai reikia to. Kad truputėlį pabustume. Ačiū.